Labas rytas, nauja savaitė, nauja siunta, šį kartą dvi dėžutės. Išpakuokime kartu, kągi gavau šį kartą iš Tupperware. Pradėsime nuo arčiausios dėžutės, kuri yra čianai. Ir pažiūrėsime, kas čia pritraukta šioje dėžėje yra. Tikiu, kad gerų dalykėlių ir kaip visada klientai džiaugsis. Atidarome ir žiūrime. Popieriai, sąskaitos, kaip visada, brošiūra, kaip visada stengiuosi įdėti visada klientui ir brošiūrą, ir katalogą, ir dar kokią dovanėlę, jeigu už didesnę sumą perka, tai brošiūrų būtinai man reikia nemažai. Tada yra maišiukai, jum prekes paduodant įdėti. Toliau yra baseline dėžutė, tokia melinos spalvos graži. Tada yra citrusų spaustukas, dar beje galima šitą įsigyti, jisai taip įsilenkia, žodžiu, pasikelia ir išspaudė labai gerai ir yra tarputė. Aš asmeniškai turiu džiaugiuosi, labai patogiai išspausti ir labai labai džiaugiuosi. Kaip ir sakiau, džiaugiuosi tikrai, nes tikrai gerai tekti. Toliau yra dėžutė. Taigi, šita dėžutė yra skirta miltams arba kam kitam įsidėti, 100% sandariai ir man patinka toksai va, groblėtas, ar kaip pavadinti, saulės dubuo, saulės dangtis, tiksliau, dėl to, kad tu gali padaryti kokius puragėlius ar kriauklytės ir labai gražiai atrodo. Taigi vienas toks tai yra. Ir yra mažesnis, tik šitas yra skaidrios spalvos, kadangi jis taip pradarytas, tai galima protipą. Toksai gražus ir, vat, kaip sakiau, dangtis labai labai gražus, bent jau man tai. Ir jisai užsidaro išskirtinai ne bet kaip, o tiesiog per vidurį spustelės. Tik reikia pasikėti ant tiesos ir garstelis klik ir viskas puikiai užsidaro. Labai graži dėlta, labai graži spalva. Taigi, toliau, kas čia yra? Yra dvi gertuvėlės po 750 ml. Turiu vietą, galėsite įsigyti. Ir tiksliau rinkinukas yra. Kitos gertuvės tikriausiai įdėtos čia nai. Taigi toliau yra Optimum dėžutės, tokios raudonos spalvos, kaip tik sakyčiau, ant kalėdų įdėti kokiam sausainiam dovanėlėm ir panašiai. Kaip sunkiai ištraukia? Ar čia, ai, čia jie kartu sudėti, dėl to sunkiai ištraukia tikriausiai. Va, ištraukia, turi savyje dantelį, 100% sandaro, nes yra guma tokia. Įdėta ir uždaryti reikia iš visų pusių. Tada jisai tampa 100% sandaru su garseliu, klik, klik, klik. Jeigu norėtumėte įsigyti, turiu tokias kelias dėžutės, 3 jiems įdos. Taigi toliau žiūrime, kas dar yra. Dar tos pačios dėžutės dangtelis kitos įdėtas. Tada yra įdėtas baseline, ta didžiausia dėžutė ir mažesnė. Ir šita va, kaip buvo vidutinė rinkinukas, va taip va užsidėta, ir dar šita. Tai jeigu norėtumėte įsigyti, galite parašyti dėžutę, jis yra vietoje ir galiu siūsti iš karto. Toliau kita dėžutė yra milžiniška, tikrai didelė, nepamenu tiksliai jos talpos, bet jinai skirta laikyti maistą šaldytuve ar šiaip kažką susidėti gražios oranžinės spalvos su dangčiu. Jeigu norėtumėte įsigyti, galite parašyti man žinutę. Toliau žiūrime antrą dėžutę. Kas kaip pasisekė toj antroji dėžutėliai. Nes smalsu, kaip visada, tikrinti, ką aš čia gaunu. Ir va, kas čia yra pritrauta, dar gertuvių. Va, toks yra rinkinukas, dvi už vienos kainos, tai tikrai verta, berods 17 eurų dvi gertuvės. Tokia kaina žiema, tai norime būtų nepirkti, turiu rinkinukus 3, viršui žiūriu, nebeturiu, tai tik 3 tokie va, rinkinukai. Arba galite įsigyti atskirai, bet kaina didesnė negu 2 už vieno kainą. Ir žinoma, daugybė kalnas mandolina pjaustyklių. Iš tikrųjų, tos pjaustyklės labai labai fainos, labai gerai pjausiu, nes yra ypač aštrios. Atvirai pasakius, aš užsakiau jas 5,
bet pardaviau 16, tai ieškojau per kolegės, kol suradau visom savo klientėm, kad galėtų džiaugtis savo mandaliną. Dar beje turėsiu dvi laisvas, tai jeigu norėtumėt įsigyti, būtinai man parašykit žinutę. Mandaliną tikrai verta turėti, nes ypač gera kaina. 60 eurų vietoj 109. Realiai sutaupi 49 eurus, tai tikrai verta įsigyti ir džiaugti. Tai toks mano siuntos išpakavimas, ačiū, kad žiūrėjote. Ir jeigu norėtumėte įsigyti tipravarį gaminių, būtinai parašykite žinutę ir pasistengsiu surasti jūsų svajonę, kurios ieškote.